sugalvoti veiklos vaikams kartais gali atrodyti ne taip ir paprasta. Tačiau dviejų vaikų mamai Ingai žaidimai – vienas juokas. Kūrybinė pusė atradusi karantino metu, Inga su vaikais pradėjo kurti stalo žaidimus iš turbūt jau daugelio namie turimų priemonių. Man dar vaikystėje patiko žaisti įvairius stalo žaidimus, dėlionės dėlioti, galvosūkius spręsti. Tai aš manau, čia vienas iš pagrindinių yra aspektų, kad man pačiai tai patinka veikti ir taip įtraukiu savo vaikus. Visos idėjos man apskritai kyla, bedirbdama su vaikais darželėje. Tai ieškau minčių ir idėjų, aišku, mūsų plačioje beribėje interneto svetainėje. Ir tai randu kažką panašaus. Tada jie pradedu plėtoti, pradedam daryti, kurti su vaikais. Mano, aišku, pagrindiniai ekspertai yra mano vaikai, su kuriais ir pradedu tą visą veiklą gaminti, daryti, bandyti. Aišku, ir klystam, ir būna neišeina. Nėra taip, kad vat, sukūriau žaidimą ir viskas yra faina, visos taisyklės yra geros, tinkamos. Nes, tarkim, būna ir taip, kad vat, sukūriu žaidimą, mes žaidžiam. Yra tam tikros taisyklės ir žiūriu, kad mums visiškai jokios logikos nėra, mes visiškai blogai žaidžiam, nėra tų specialių aiškių instrukcijų. Aišku, pasijuokiam iš to, nu, bet tai rankos tikrai nenukrenta, bandom vėl daryti, kurti vėl. Ir aš stengiuosi visą laiką įtraukti savo vyresnį sūnų, kad jisai gal sukurtų savo taisyklės ir bando toksai būti viso žaidimo valdovas, kad vat, aš sukūriau, aš padariau, mes kartu, aišku, įgyvendinam. Ir tada jau galiu viešai skelbti, kad va šitas žaidimas yra pasiteisino ir vaikai nori žaidžia. Tačiau vien tik tai sugalvoti žaidimą neužtenka. Pasak Ingos, sunkiausia sugalvoti yra, kaip tą žaidimą pateikti, kad jis būtų įdomus. Kaip įtraukti tuos vaikus, kurie, nu, tarkim, vat, kaip mažoji mūsų dukrytė, kaip įtraukti ją į žaidimus, tai reikia ją motyvuoti. Mes dažniausiai žaidžiam ir tada jinai prieina. Tada bando ir kartu jau galvoti, kurti, daryti. Reikia sužadinti tą jų natūralų smalsumą, kad jie įsitrauktų į tas veiklas. Nes tik veikdami ar žaisdami mes skatinam ir lavinam vaikų iniciatyvumą ir atkaklumą. Visų pirma, yra svarbiausia sužinoti vaikų norus, jų galimybės, jų poreikius. Ir tada tu jau gali galvoti, kaip tą idėją savo išplėtoti, kurdama žaidimą arba veiklą. Nes per žaidimus mes mokom vaikus. Ir mano tikslas yra vaikus mokyti. Pavyzdžiui, skaičiuoti, tai yra lavinti matematikos įgūdžius, lavinti smulkiąją motoriką, kad vaikai galėtų liesti, tyrinėti, čiupinėti, spausti. Pasigaminti arba sugalvoti veiklai tikrai nereikia didelių investicijų. Užtenka tų pagrindinių kanceliarinių prekių, tai kartonas, tarkim, žirklės, klijai. Ir jau iš to galima kažką sukurti. Vienas iš labiausiai pasisekusių Ingos sukurtų žaidimų mokina vaikus užsirišti batų raištelius. Paprastas užsiėmimas iš kartono ir batų raištelių susilaukė pasisekimo ir tarp vaikų, ir socialinėse medijose. Tai iš tikrųjų buvo labai paprasta, bet labai traukianti priemonė. Panaudojau tik tai kartoną ir batų raištelius. Na, aišku, flomasteriai nuspalvinti ir pjaustimo peilį. Bet šita veikla patapo pati populiariausia mano Instagramo platformoje. Šita veikla susidomėjo ne tik mano vaikai, bet ir vaikai darželėje, kurie gali drąsiai veikti ir ankstyvo amžiaus vaikai, ir iki mokyklinio amžiaus vaikai. Kita mano sukurta veikla yra pojūčių takelis. Tai yra visiškai rankų darbo sukurta veikla, kur stimuliuojam vaikų pojūčius. Tai kurie gali liesti, vaikščioti, tai vėlgi lavinam akių ir rankų koordinaciją, stimuliuojam vaikų pėdutės. Tam šitai veiklai panaudojau antrarūšę žaliavas. Tai kamšteliai, ausų krapštukai, gamtos gėrybių, tai akmenukai, kaštonai, kankorėžiai. Ai, namuose dar radau sagų, tai vat sagelės dar panaudojau. Labai smagu stebėti, kai kiekvienas vaikas individualiai reaguoja į skirtingas tas detalės ir priemonės. Nes vienam kutena, kitam skauda, kitam aštru, kitam slidu. Tokios veiklos vaikams ne tik lavina matematinius gebėjimus ir įvairius pojūčius, tačiau leidžia stebėti ir pažinti aplinką, pavyzdžiui, orą už lango.
Lietuvoje yra labai permainingi orai. Tai vaikams sukūriau tokį žaidimą, veiklą, vadinamą orų stebėjimo stotis. Reikalingas buvo kartonas, flomasteriai, žirklės ir klijai. Bet veikla yra labai ryški, paprasta, bet kartu ir įtraukianti. Kiekvieną dieną vaikai stebėdami orus gali tai fiksuoti veikloje. Tokiems lavinantiems užsiėmimams panaudoti galima tai, kas tikriausiai keliautų į šiukšliadėžę. Pavyzdžiui, kad ir kamštelius nuo sulčių pakelių. Sukūriau vieną žaidimą, stalo žaidimą, panaudodama kartono dėžę ir paprasčiausiai sulčių pakelio kamštelius. Tas žaidimo tikslas buvo ugdyti vaikų dėmesingumą, gal atkaklumą ir iniciatyvumą. Vaikai pagal spalvas, tiesiog traukdami kamštelius, deda į tam tikrą spalvų vietą. Žaidimas tinka apskritai bet kokio amžiaus vaikams ir ankstyvo ir iki mokyklinio amžiaus vaikams. Tokios ugdomosios priemonės lavina vaikų gebėjimus tyrinėti bei skatina pažinti. Taip pat per lietimą vaikai lavina savo smulkiojo motoriką, rankų bei akių koordinaciją. Turėjau vieną idėją, kurią teko ilgai įgyvendinti, bet tai buvo efektyviausia priemonė, ugdomoji priemonė vaikams, kuriai panaudojo didžiausią savo investiciją. Ta žaidimas skatina vaikų smulkiojo motoriką, lavina matematinius įgūdžius, bendradarbiavimą. Žaidimas eina per lietimus, per pojūčius. Žaidimas yra sukurtas iš neperšlampamos medžiagos. Susiuvamos yra 10 kišenėlių. Ant kiekvienos kišenėlės yra skaičių aibė nuo 1 iki 10. Tada panaudojau ledų pagaliukus, ant jų užklėvau iš vairių medžiagų paveikslėlius. Pats tikslas vaikų yra surasti vienodą pagaliukų skaičių ir įdėti į tam tikrą kišenėlį su skaičiais. Daugiausia pramogų yra šiais laikais planšetėse ir telefonuose. Bet šiaip tėvų pareiga yra ugdyti vaikų įvairiapusišką asmenybę. Todėl tėvai turi įtraukti vaikus, kur kartu kurti, bandyti, eksperimentuoti. Ypač iki mokyklinio amžiaus vaikams yra labai svarbu skatinti žaidimams ir labai svarbu parodyti, kad neįmanomi dalykai gali būti manomi.